маюкой подинка качукой. Качуку качукой. Сосипазину су качукой. Ир суведене мочуте. Ир суведене вишта сосипазину. Че токе вишта, кур драугауя су качукой. Вишта ир качукой. Лобай гражуш че каймялис. Так слабый яукус. Так смело скаймялись, с убегалибе звездейс, жмонес отсипалайдаве, и сигеляна как гуделей шеймой, аугина содержолес, ир тесёк ильсиси. Šiandien eisim pasivaikščiot po seną miškelį. O, žiūrėk. Norėtum tokį pažiūrėti? I don't know what to do. Should I take water or wine? Pripyksi? Visi jau beveik pasiruošę eiti į kalnus. Taip nesinori savo vaikelį žadinti. O, jis pats jau keliasi. Majukai, važiuosim į kalnus. So, we need a permission. But they say what in Sunday nobody works, so we can go without permission. Oh, yeah? Yeah. Why not? Just throw. It's fun for filming, right? Mes nusprendėme į rezervatą be leidimo neįeiti. Eisime kitą maršrutą. Ne tokį įspūdingą, bet mes neturėsim sąžinės graužimo. Majų miškas tai yra viskas. Tokio miško dar nesu matęs, bet man labai patinka irgi ir lapuočiai. Ir visi tokie aukšti ir skirtingi. Jaučiuosi ne kaip džunglėse, bet kaip tarp džunglių ir tarp lietuviškų miškų. Pasijaukomės tokių kelionių, kur paėmė viską. Eini, eini, pasistatai palapinę ir mėgite. Esate kalnuose ir išaukote? Galite suvalgyti kaktuso vaisių. Vienė užaugdavo čia taip savo. Man šitas labai patinka. Išėdės va šeitas. Grybai išdygo. Norėčiau taip kažkur tai niekur metelius pagyventi, pabūti gamtoj. Nei žmonių, nei mašinų. Aišku, žmonių galėtų būti draugų. Įspūdingai žydėjo galą. Bananai, čia kaupelis. O ko daugiau norėti? Viskas auga. Vandenį turi. Pavėsį pasidarai. Ir klausai paukščių. Žiūrėk, geris. Augina bulvės. Kolektyvinis sodas. Kastytis. Rojaus sodas. Džunglės. Wow. Bulvių sezonas. Dabar atėjom iki sankryžos trijų kelių ir nežinom kokį pasirinkti, kada eiti į namo. Ai, dabar nešti reikia. Dabar per tokį krūmą. Pažiūrėk, koks kietas agavos žiedas.
kaip medis. Biškiai jau pavargau, bet ačiū Dievui, ačiū koks čia Dievas. Pakyvome aukščiausią lygį ir krūmynai baigėsi, nes medžiai išstumė krūmynus. Taigi dabar galima tiesiog kopti toliau. Va, liko labai nedaug. Pakilsim čia, pakilsim. Nu, dar biškiai ir vakelės. Išlindom ant kelio. Visi sveiki, gyvi. Einam kitų nuotykių. Po tokio maršruto Majus nusipelnė bulkas, o mes alaus. Ir gerų vandenyno vaizdų. Būti momente, liktais grįžti į vaikystę.